Best for Soil kompostas - praktinė informacija. Sveiki, mano vardas Alfredas Grantas. Šiame Best for Soil vaizdo įraše sužinosite, kas yra kompostas ir kokios būna jo rūšis. Taip pat pamatysite, kokia yra komposto nauda ir su kokiais iššūkiais galite susidurti naudodami kompostą. Vaizdo įrašo pabaigoje rasite papildomą informaciją apie šias temas. Būtinai peržiūrėkite ir kitus Best for Soil vaizdo įrašus susijusius su kompostu ir dirvožemio sveikatos temomis. Kompostas tai organinė medžiaga arba KOM. Yra produktas, kuris susidaro, kai mikroorganizmai anaerobinėmis sąlygomis suskaldo organinę medžiagą. Priklausomai nuo kompostavimo metodų, apimčių, kompostavimo intensyvumo ir naudojamos žaliavos, gali būti pagaminamas didelis asortimentas įvairių komposto rūšių. Termofilinis kompostas yra labiausiai paplitusi komposto rūšis, kuri susidaro skylant organiniai medžiagai prie aukštos temperatūros. Šis kompostas gali būti gaminamas skirtingais kiekiais, pradedant nuo mažų krūvelių, kai yra perkasamas rankiniu būdu, iki didelių pramoninių krūvų, kur perkasamas traktoriais ar net savaeigėmis kompostavimo mašinomis. Termofilinis kompostas per kelias dienas pasiekia 60-65 laipsnių Celsijaus temperatūrą visoje krūvoje. Šios temperatūros pilnai pakanka, kad pikdžolių sėklos ir patogenai būtų sunaikinti komposte. Vermikompostas yra pats natūraliausias kompostavimo procesas. Tai apima dirvos paviršiuje gyvenančius sliekus, tokius kaip Eisenija fetida. Šiame procese labai svarbu palaikyti ne aukštesnę kaip 35 laipsnių Celsijaus temperatūrą, nes priešingu atveju sliekai gali žūti. Vermikompostas pasižymi didžiausią mikroorganizmų įvairovę ir laikomas veiksmingu kai kuriems patogenams slopinti, tačiau jis nenaikina pikdžolių sėklų. Todėl užsiimant pramoninę komposto gamybą, rekomenduojama gaminti ir termofilinį kompostą, ir vermikompostą. Gali būti ir kiti praktikoje dažnai taikomi kompostavimo metodai, tokie kaip kompostavimas lauke arba nuolatinėje kompostavimo aikštelėje. Kompostavimas visada atliekamas veikiant deguoniui, todėl metodai, kuriuose naudojamos aerobinės sąlygos, nėra kompostavimas, o tiesiog fermentacija. Per pastarąjį šimtmetį, kai plačiai taikoma intensyvi žemdirbystė, organinių medžiagų kiekis dramatiškai sumažėjo. Kompostas gali ženkliai padidinti organinės medžiagos kiekį dirvožemyje. Sumažėjusi mikroorganizmų įvairovė dirvožemyje tiesiogiai susijusi su sumažėjusiu dirvožemio organinių medžiagų kiekiu, kuris atsitinka dėl dažno dirvožemio dirbimo, didelių pesticidų ir mineralinių trąšų naudojimo kiekiu. Kompostas yra ne tik mikroorganizmų bioįvairovės šaltinis, bet ir maistas bei tinkama jiems aplinka. Ilgalaikis ir nuolatinis cheminių maistinių medžiagų, tokių kaip azotas, fosforas ir kalis naudojimas, lemia sumažėjusi dirvožemio derlingumą. Komposte gausu ne tik pagrindinių makro bei mikroelementų, bet ir dirvožemio mikroorganizmų, kurie sugeba dirvožemyje fiksuoti maistinės medžiagas. Biologinė įvairovė yra pagrindinis gyvosios gamtos turtas kovojant su vienos ar tik kelių rūšių dominavimu. Kaip ūkininkai ir gamintojai naudodami kompostą, jūs galite sugražinti biologinę įvairovę į savo dirvožemį ir užkirsti kelią per dirvožemį plintančioms ligoms. Kokie yra pagrindiniai komposto gamybos ir jo panaudojimo iššūkiai? Kompostas arba jam pagaminti reikalingos medžiagos ne visuomet yra prieinamos. Be to, problemos atsiranda dėl tinkamo komposto gamybos technologijos parinkimo ir paskleidimo ant dirvožemio. Priklausomai nuo vietovės, reikia atsižvelgti ir į skirtingas komposto gamybos ir naudojimo taisyklės. Taip pat kyla pavojus, kad kartu su kompostu į dirvožemį gali patekti įvairios atliekos ar sunkieji metalai. Jei norite daugiau sužinoti apie kompostą, būtinai apsilankykite Best for Soil svetainėje, kur galite rasti papildomos informacijos.